pasiaukojimu, nieko negalėdavo mum. Partizanų būrys paklebeno duris, paklebeno į sodžiaus pirkelę. Atidarė duris, jiems liūdna mergina, čia broliukai nuvargę sušalę. Atidarė duris, jiems liūdna mergina, čia broliukai nuvargę sušalę. Apšrutų operacija, tai 49 metais toks Vincas Štrimas šturmas vadovavo kolonistų išvaikymui, ten apšrutuose susikūrė tarybinis ūkis iš atkeltų rusų kolonistų. Na ir jie tenai visi buvo ginkluoti, užsiėmė plėšikavimu, kai kurios gyventojus nuskriaudė vietinius, vietiniai pasiskundė partizanam, partizanai priėmė sprendimą juos išvaikyti iš ten. Net į mišką malkų ten važiuodavo į vietiniai gyventojai, tai jie persijimdavo, sumuždavo tuos arklius, kažkur paleidavo, kitokio nakališkumo buvo. Vaikai net į mokyklą negalėjo eiti, juos užpuldinėdavo tie rusiukai. Tai dar aš būdamas rikiuotėje su vyrais kartu apsilankėme apšrūtų kaime, ūkis didelis, rusiškai pašaukimam, kaip nežinau, kokiu būdu mes įėjome į vidų. Reikia pirmiausiai žiūrėti, kas kur pasisleipęs. Tai aš į vieną kambarį ištyrinausi, į kitą vieną motulį verkdama. Sinok, negubimi mne, jie neposvojai volė. Sakau, man tavęs nereikia, žiūrėj, kur, pasaky, kur šeimininkas. Aišite. Tai aš to jausi į priemenę, iš priemenės laiptę, užlipu ant laiptų vienas. Vienu rankų prožektorius pas mane, kitoj rankų pistoletas. Ir einu, aš ten dairausi pasišviesimas, jiek nieko nematyti kamenas taip. Man akis beiga tuo kamenu taip toli, nugi basos kaujos. Ir nuo kraiko aukštin žiūri į mane, juodas toks vyras, rūstus veidas toks. Slizai, nes aš jau sakau, ten rusai reiškia gyvena. Tai jisai, ladna. Ir nusileidau, pristačiau vadoj aš jį. Nu, jo bajaisi, bajaisi, sako. O jie tada apsiginklavo stipriau ir dar gal pribuvo, nes čia praėjo nuo to mūsų apsilankymų daugiau pusėj metų, daugiau. Vincas Štrimas su Žalgirio rinktinės vyrais atėjo naktį ir juos iš ten iškūreno. Žuvo ten virš 30 kolonistų tos operacijos metu. Ir beje, sovietų propaganda ten padarė gan didelę klaidą tuo metu, nes Pravdoje aprašė trumpai tą visą istoriją, kad vat, banditai išžudė nekaltus tarybinius žmonės. Ir tai pasitarnavo tam tikrai antipropagandai, kad kiti, kurie jau kolonistai galvoja keltis į Lietuvą, pagalvoja, kurių velnių man čia rizikuoti reikia. Aš geriau kur nors į Latviją, Estiją važiuosiu, ten nors nešaudo. Yra rusų kareivių, karininkų atsiminimai, kur pabuvę čia pakariavę su partizanais, ten pasakodavo, kad neverta čia važiuoti, kas čia vyksta ir panašiai. Žalgirio rinktinė sėkmingai įgyvendino vieną reikšmingiausių operacijų Lietuvos partizaninio pasipriešinimo istorijoje. Deja, Juozas Armonaitis nepasidžiaugė šią bendražygių pergalę. Būriui patekus į pasalą, ties Vilktrakiais ir Miknaičiais, jis buvo sunkiai sužeistas į koją. Štumas šonė tai buvo, gal kokia 20 metrų, toliau naujo. Duok ugnyje, sako, duok, matai, sako, kai jie nori gyvus paimt. Aš tau kaip guliau šitaip ir kad pradėjau juos tenai. Tai jie, tik tai vieni kiti ten už žeglaičių jau nieko nematyti. Šturmas riktiliau, vyrai traukitės į priedangą. Kaip tik tai atsikėliau ir gavau smūgį. Tai aš su ant dviejų rankų ir su koja pasiremdama šliaužiau. Bet koja čia į apačią, tai jau jau negaliu valdyti visai. Prau čia batų, aulinių batų, tai čia prau kraštus čirškia kraujas, reiškia arterija. Nukirto pakinkyje tas sprogstamos kulipkos ir mane paėmė vienam aš ant pėties ranką, kitam vėl ant pėties ranką. Ir su šita viena koja, o šita vilkdamas mane vilko visą dieną. Šturmas perišo jo žaizdą ir padedamas kitų vyrų nugabeno sužeistą į slėptuvę įrengtą ant tvarto. Čia partizanas slaugė medicinos seselę, tačiau žaizda negyjo.
tapo aišku, kad neišvengiamai reikės chirurginės operacijos. Galiausiai buvo nutarta Juozą gabenti į Kauno ligoninę, prisidengiant trofeiniu vietinio komjaunuolio Albino Misingevičiaus pasu. Ten atsidūręs, Juozas buvo sėkmingai operuotas. Netrukus ėmė taisytis bei planuoti savo sugrįžimą į kovotojų gretas. Mums pasakė į medicinos seselį, kas norit atlikti išpažinti, ateis kunigas. Ar laukiat kas? Aš pasakiau, aš laukiu. Dar vienas toksai, babtų. Ir jisai taip pat. Ir teisingai atėjo kunigas, išklausė išpažinties. Tik man toptelėjo mintis, kad ta išpažintis truputėlį falšyvoka, kai jis tokį klausimą statė. O kas tave atvežė į ligoninę? Jis suprato, kad aš partizanas. Kaimynas, sakau. Jisai jau suprato, kad aš neatviras jam. Nakties metu apstoja lova. Aš lyg tai susnudęs, lyg kaip tai apstoju.